Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Ir šiandien noriu labai trumpai atsakyti į pastaruoju metu dažnai darbdavių užduodamą klausimą dėl tam tikrų darbuotojų stebėsenai skirtų techninių priemonių naudojimą, siekiant įsitikinti, ar nuotoliniu būdu dirbantis darbuotojai laiką namuose leidžia iš tiesų dirbdami. Mano nuomonė, tokių priemonių naudoti nereikėtų, nebent atliksite poveikio duomenų apsaugai vertinimą ir bus nustatyta, kad tokių priemonių naudojimas yra pateisinamas. Aš siūlyčiau pagalvoti, galbūt šiuo atveju pakaktų paprašyti darbuotojų kiekvieną darbo dieną fiksuoti atliekamus darbus ir pateikti jums atliktų darbų ar įvykdytų užduočių ataskaitą, nurodyti tam tikros užduoties vykdymui skirtą darbo laiką ir panašiai. Dar ką norėčiau rekomenduoti kiekvienam darbdaviui, kuris sudaro susitarimą dėl nuotolinio darbo, tai tokiame susitarime reglamentuoti ne tik nuotolinio darbo tvarką, darbo laiką, tačiau nurodyti ir nuotoliniu būdu dirbančio darbuotojo asmens duomenų tvarkymo sąlygas, taip pat asmens duomenų, su kuriais dirbama, bei kitos konfidencialios informacijos saugumo priemonės. Kas dar turėtų būti nurodyta susitarime dėl nuotolinio darbo, galite sužinoti, pasižiūrėję kitą mano video teisinę konsultaciją. Nuoroda turėtų netrukus atsirasti jūsų ekrane, taigi jeigu įdomu, tai pasidomėkite. Na, o jeigu reikėtų mano pagalbos, rengiant susitarimą dėl nuotolinio darbo arba tiesiog konsultacijos šio klausimu, tai susisiekite su manimi elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir aš jums pagelbėsiu šio klausimu. Ačiū visiems už tai, kad žiūrite. Kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, jeigu dar nesate to padarę, kad gautumėte dar daugiau naudingos informacijos iš manęs. Na, o aš atsisveikinu. Iki.